Edmundo Sablerio. 2 prieš 2 krašte su Laurynu Biručiu. Trumpa nusileidimo situacija. Birutis Dovydui Giedraičiui ir Dovydas Giedraitis pelno pirmuosius. Pasižiūrėjo vėl į skaičius, į išplėstinę statistiką per paskutinius 5 turus. Kauno Žalgiris tarp visų 11 ekipų tiek efektyviausias puolimas, tiek gynyba. Lietkabelis tuo tarpu yra ten 6-8. Tai tikrai skirtingi poperiai komandų dabar. O čia Edmundas Sablerio labai lengvai pelno dar 2 taškus. Nenadas Čanakas jau. Orelikas bandomas išvesti metimui, ten Heisas spėja prišokti prie jo ir galiausiai blokuoja Heisas be pražangos. Gedimino Oreliko metimą. 15 naudingumo balų buvo surinkęs, na čia. Neperseniausiai žaidėsi regionų krepšinio lygos atkrintamosiose varžybose, kuris atstovauja Pakruojo klubui. Geras Heiso perdavimas Braidi Melekui ir dėjimas iš viršaus. Tai visiškai pametė Maldūną su Valinsku. Braidi Meneką po užtvaros. Besibaiginėjant rungtynių kelinukui, labai atkarpų rungtynės kol kas. Pražanga ir 2 taškai, Kevarijusas Heisas. Pavyksta susikeisti galų gale gynyboje Lietkabeliui, kai vietoj Maldūno Dimšos peržiūrą priėmė Valinskas, bet čia paliktas visiškai laisvas Lekavičius, dar vienas tritaškis ir na taip. Būtent čia, mūsų vietinėse PCF LKL pirmenybėse. Spaudžia Lukas Lekavičius Valinską, kuriam tenka antrojo žaidėjo vaidmuo, labai prastas Valinsko perdavimas. Evansas vagia kamuolį ir deda kamuolį iš viršaus. Linksmina dėjimu Pauliaus Valinsko, kol kas siaubingas pasirodymas šiandien, o Žalgiris jau priekyje 2-ženkliu skirtumu. Čia Kinalas Evansas. Bet panevežėčiai kiek sumažina savo jį atsilikimą. 8-5, kilinuko rezultatas jų naudai, čia Lekavičius. Jis pašokinėjęs ant lanko, randa kelią vidun. Lekavičius. Laukia Ulanovo užtvaros. Dabar Ulanovas prieš Sirvydį gali žaisti nugarai krepšiai. Labai nedažnai tenka išvysti 91 ir 92 numerių dvikovą, kurią. Taip, ten tarsi ir paliko, na, Sirvydis turbūt ir specialiai jam galimybės. Sirvydis devynės. Taip, atsiprašau, jeigu vieną galvojau, kitą pasakiau. Ulanovas prieš Lipkevičių, matome vis kiti varžovai prieš Ulanovą žaidžia nugarai krepšį, bet Ulanovas tikrai nelengvai, bet įveikia Samneris. Sugebėjo savo vis vieną susikurti tos erdvės Orelikas, metimas tikrai nebuvo iš lengvųjų, o Laurynas Birutis 2 kartus pailiui tokių galimybių neišnaudoti. Gali, tačiau tai nutinka labai retai. Trečio rungtynių ketvirčio minutėmis. Evansas prieš 2 su Biručiu. Šį kartą jau ten leidžiasi padėti Sirvydis ir dėl to nespėja prie Samnerio, kuris yra aikštės kampe. Baldvinas stumtelį dilbių Samnerį ir prameta. Vėliau norėdamas jo manimų neužfiksuotos pražangos, Evansas iš toli greitoje atakoje. Paulius Valinskas grįžta į aikštę. Šansas jam reabilituotis po pirmos rungtynių pusės, kurioje Valinskis surinko -5 naudingumo balus. Čia Arnas Butkevičius akylai prižiūri Gedimino Oreliką iš labai trumpos distancijos ir dar vieno Oreliko klaida, bandant atlikti perdavimą į baudos aikštelę. Prieš jį Dimša. Geras Oreliko perdavimas Popovičiui. Kavolys panašu, jog išmuštas be pražangos. Na ir vėl polimas 4-2, Lekavičius nusimeta kamuolį, manio, kai koks Heiso dėjimas. Atlieka Žalgirio vidurio puolėjas. Pau! Net saldu žiūrėt. Galbūt ta žaizda nebus tokia nemaloni, jeigu Žalgiris išsiveš pergalę iš Panevėžio šį vakarą. Evansas su Giedraičiu, Ulanovu, Menakiu ir Biručiu pradeda ketvirtąjį kilinuką aikštėje. Iš karto laukia Biručio Martynas Varnas, dėl to, aišku, Dovis Giedraitis turėjo daug erdvės prie tritaškio ir. Aukštai išeina Birutis, Valinsko perdamas Lipkevičius Maldūnui, Braidi Menekas blokuoja Maldūno bandymą įdėti kamuolį iš viršaus. Neaišku, ar tai nebus per vėlų, bet pagyvensim, pamatysim, čia Ulanovas atakuoja Lipkevičių. Giedraitis šokdina Valinską, Giedraitis prametu iš toli, Laurynas Birutis taps reklaminė per traukėlę ketvirtajame rungtynių kilinuke. Valinskas jau priverstas Birutis jį gainiotis, metą tritaškį atšokdamas, panašu Birutis liečia Valinsko mestą kamuolį. Valinskui atrodė, kad Birutis lietė jo ranką metimo metu.